kadangi mokykloje buvau labai aktyvi mergaitė, tai mane pastebėjo futbolo treneriai mano gimtajame miestelėje, Šakių rajone, Gelgudiškyje. Ten ir pradėjau lankyti treniruotę su berniukais. 2 metus žaidžiau, kaip ten neprofesionaliai, tarsi kieme, bet visien šiokios tokios treniruotės, 2 kartus per savaitę. Ir tikriausiai tas noras man žaisti skiepėjo tas mano pirmi treneriai. Simona Vališkaitė, pirmą kartą sutikau Gintros universiteto komandos treniruotėje, kai pati atvykau čia studijuoti. Simona buvo visą laiką tokia staigi ir greita žaidėja. Ir jos tobulėjimo kelias buvo gan ilgas, bet manau, kad lengvas, dėl to, kad jinai buvo visą laiką įsiskirianti žaidėja. Jinai savo fiziniam savybėm, savo žaidimų komandoje. Ir jinai dabar yra viena geriausių moterų futbolininkų Lietuvoje. Iš pradžių buvo labai sunku, kadangi buvau pati jauniausia komandoje, tai buvo ir ašarų, visko buvo, bet sakau tik tais tuos pastabus, tiek, kad ir kivirčiai komandoje, bet viskas skatina ir veda tik į priekį. Geras jausmas būti ir Lietuvos čempionų komandai, ir Lietuvos rinktiniai, bet aišku, žaidžiant už Gintrą, smagu išvykti į rinktinę, kadangi pasikeičia ir aplinka, ir kitos žaidėjos, ir tas pats atstovavimas savo šaliai, ne tik klubai, tai yra didelė garbė. Ir aišku, rinktiniai galima susikalbėti tik lietuviškai, o komandai labai daug kalbų ir sunku kartais ir treneriui, ir mum pačiom bendrauti. Tai rinktiniai yra tikrai toks kaip ir atsigavimas su savom žaisti ir su savo šalį. Kas tave labiausiai motyvuoja būti profesionalia futbolininkė ir kaip apibūdintum visą tą patirtį? Tai motyvuoja mane labiausiai tikriausiai, kad galiu kažkur išvažiuoti, kaip ir sakau, pakeisti aplinką ir žaisti už rinktinę. Tai turiu tikslą stengti savo komandai, kad pakviestų mane į tą rinktinę žaisti. Taip pat žaidžiam draugiškas varžybas su kitom šalim. Tai tas ir motyvuoja, kad pakviestų žaisti, kad tu esi to verta ir kad galėtum kažkur keliauti ir kažką pamatyti. Rugpjūčio 4-6 dienomis vyks Baltijos taurės varžybos ir Lietuva susitiks, aišku, su Latvija ir Estija. Kaip įvertintumėt šitas varžovas, kadangi jau esat metus iš metus žaidžiat su jomis, koks jausmas žaist prieš jas ir kaip vertinat? Dažniausiai būdavo Estijos čempionės, dabar Latvijos yra labai stipriai patobulėjusios ir galima sakyti, kad vienas iš lyderių šitam turnyre. Tas abi komandas tikrai gerai pažįstam, ir treneriai, ir pačių žaidėjas. Jau žinom ir jų lyderės, ir jų stipriausias pusės. Tai ir jos mus, aišku, pažįsta ir žino. Ir galbūt nėra lengva žaisti, kai tave žino. Ir saugo, ir sunku pro jas apžaisti jas. Bet, aišku, mes turim savo taktiką, ir tikiuosi treneris bus kažką parengęs naujo, kad mums bus ir lengviau jas apžaisti. Ir aš manau, kad mes galim ir mes laimėsim.